Po sunkios išvykos į Valenciją, Baskonijos krepšininkai grįžta į savo tvirtovę. Tam, kad išbandytų jėgą su dar vienu pretendentu į atkrintamąsias varžybas – Tenerifės Iberostar klubu. Laiko taupytis praktiškai nebėra, nes atkrintamosios varžybos artėja su kiekviena diena. Šį sekmadienį 13:30 Vitorijos Baskonija Tenerifės Iberostar tiesiogiai per Sport1 ir Sport1 HD.